Gyvenimas skamba nuostabiai. Klausos technika. Polovox – greita ir efektyvi pagalba skaudančiai gerklei. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Jauna gydytoja Armina Kvacka visada domino nosies chirurgija. Apie LOR specialybę, patenkančią pasaulyje į top medicinos specialybių penketuką ir atrasta gydytojo hobi jodinėjimą, laidoje Lietuvos Hipokratas spalio paskutinį šeštadienį per BTV. Didžiulis pasirinkimas, greitas pristatymas. Mano vaistinė LT.